Gerai, važiuokim. Šiandien seniai matytas, mes kiek nesimatėm, Mariau, porą mėnesių. Mėnesių, labas, pasisveikink su... Labas visiems. Tave malonu matyti, nors tu nesi gerų malonių žinių nešėjęs, bet geriau gauti blogas žinias, bet negu kišti stručio būdu galvą į smėlį. Tai čia norėjai pasakyti, kad čia Girnius berods mane buvo Kasandra apšaukęs, tai čia iš tos pačios serijos. The Girnius. Jo. Jo, turbūt. Aš nesuprantu, kodėl jį iki šiol spausdina. Bet tik tuo, čia jau Delfio problemas, vadinkim. Tai jau tikrai. Aš atsimenu, kažkada su panieka atsiliepė apie patriotizmą kaip po tokį. Tarsi, jam matyti iš sprūdo. Jis matyti patriotizmą laiko flag waivinimu ir nacionalizmu. Aš manyčiau, kad čia yra ta kairioji, va dabar šitam ypač Izraelio ir Hamas kare kontekste, kairioji politinė mintis. Ir viena savo kaukių nusėmusi, nusimetusi. Taip, taip, kairioji politinė mintis. Gerai, Mariau, įdėmiai klausom. Tai šiandien turbūt šiaip tokia įžangai, nieko aš čia daug nepasakosiu, bet tokia įžangai turbūt vis tiek reikia nuo Kissingerio pradėti. O taip, amžinatilsi kaip. Amžinatilsi, tai na, aišku yra tas lietuviškas posakis apie mirusius gerai arba nieko, bet aš taip. Manau, kad tai yra politinis ir tokio lygio politinis ir diplomatinis veikėjas, o tai reiktų... Aš labai esu, na, vėlgi, čia jau mano asmeninė nuomonė, bet aš esu labai skeptiškos nuomonės, ne dėl to, kad ten, kaip, na, sako, čia labai kontroversiška figūra, vieni ten myli, kiti nekenčia, ja. Bet aš esu labai skeptiškos nuomonės apie Kissingerį kaip, na, kaip mąstytoje ir knygų rašytoje. Tai čia jau yra šiek tiek kitaip. Aha. Galima pripažinti, kad tikrai jisai, na, tikrai turėjo, mažų mažiausiai turėjo, na, įtakos tai politiniai minčiai, sakykime, ir tas, nu, jo ta autoritetas, toj srity yra, na, ir aš nesiruošiu jo ginčyti. Mhm. Bet Kissingeris kaip diplomatas ir kaip, na, kūrėjas politikos, aš esu labai skeptiškas jo atžvilgiu, bet, na, tiesiog, va, kaip tik dabartiniam kontekste, nes net ir tai, kas vyksta šiandien. Mhm. Nors tiesiogiai dabar jau su juo niekaip nesusiję, bet, na, iš esmės, ten, kur pasaulis dabar yra atsidūrė, aišku, čia jau toks, nu, visiškas supaprastinimas ir pritempimas galbūt, bet atsidūrė Kissingerio dėka, Kissingerizmo dėka. Labai nemaža dalim. Apizmentas čia iš esmės buvo. Čia ne. Ir Rusijos nesupratimas, ne? Ne visai. Ir čia ne vien Rusija. Rusija ir Kinija abudu. Okay. Čia yra du dalykai. Tai yra vienas dalykas, na, Kissingerizmas, tai yra, na, politikos kryptis iš esmės. Čia yra terminas, čia ne aš sugalvojau. Okay, čia real politiko kažkokia žiauresnė atmaina spėja. Siniškesnė. Tiesiog atmaina. Gerai, gerai. Tai prasme, nes aišku, kad Kissingeris yra tos realistų mokyklos, mhm. na, vienas iš atstovų, bet Kissingerizmas yra galių balansas. Mhm. Šaltojo karo metais, ko gero, tas net labai tiko. Ir daugam tikrai galėjo atrodyti, kad, na, va taip mes ir sprendžiam tą, na, visas tas tą pagrindinį konfliktą ir visas tas problemas ten. Sudarom galių balansą, tai yra abi dvi pusės, na, kadangi tuo metu buvo dvi pusės ten, na, vaizdžiai tariant, apsikasa savo apkasus, nubrėžė raudonas linijas ir stovi prie tų apkasų ir viskas yra gerai. Taip, Mariu, išskyrus mažas tautas tokias kaip mes, kurios esam, buvom to aukos. Ir tas visiškai taip. Ir vėlgi, jeigu jau kalbant ten apie tuo, ko jisai yra kaltinamas ir pagristai kaltinamas, tai jisai iš esmės kaltinamas nusikaltimui žmogiškumui. Ir pagristai kaltinamas ten tiek dėl Vietnamo karo, tiek, na, kokioje ten Argentinoje, pavyzdžiui, jisai paskatino asmeniškai, jisai paskatino Argentinos tuos, na, tuometinius lyderius. Tuomenį Galtieri? Ne, nu, kai buvo tas purvinas karas, ta prasme, tai iš esmės jo yra paskatintas, jis tiesiog yra dokumentai, kur jisai mhm. pasakė, jūs čia turit labai mažai laiko, bet susitvarkykite. Labai atsiprašau, aš tos šalies mažą žinau, čia Vytos laikai? Čia yra po jau. Okay, nu, atsiprašau, okay. Čia tos karinės kuntos iš esmės, ta prasme. Tai Galtieri? Leopoldo Galtieri? Žinok, dabar aš nebeprisimenu, bet... Hunta, Argentina, Leopoldo Galtieri, italas šiaip savo krauju ir baigėsi jam visas tas žaidimas Falklandų karu, kuris gėdingai pralaimėjo. Bet, ta prasme, čia yra gerokai anksčiau, tai vat aš dabar... Tai Hunta atėjo, aišku, anksčiau negu Falklandų. Ne, bet aš galvoju, ar jisai tikrai... Nu, bet nesvarbu, ta prasme, kas Argentinos lyderis, ta prasme, čia jau ir aš, ta prasme, šiuo metu negalėčiau pasakyti. Bet, nu, iš esmės, tai vat...
Bet ne apie tai. Esmė yra ne apie jo ten tuos karo nusikaltimus, kuriais kaltinamas. Tai yra žmogus, nu, vat, geriausias turbūt, kad ir kaip paradoksaliai skambėtų, iš esmės, kas vat, Lenino frazė prisimeni tą, kur, kad mes parduosim kapitalistams virvę, su kuria ją paskui... Patys pasikars, taip. Ne, mes jos pakars. Okay, okay. Tai va čia yra Kissingeris. Va čia yra Kissingeris, čia yra va, būtent šių laikų Kissingeris. Tai pradedant nuo Kinijos, nes na, kas sukūrė dabartinį šitą monstrą? Tai pirmiausia, pradėjo kurti Kissingeris tiesiog asmeniškai, kai jisai prie Nixono su tą, na, atkūrė neva santykius su Kinija. Bet paskui visa ta, visa ta politinė doktrina tokia, kad nu, reikia su ta Kinija čia draugauti, ją remti, globalizmas, ten vat, visas tas. Tai čia yra buvo Kinija, ta prasme, su Rusija lygiai tas pats, ne, nuo šaltojo karo laikų, ta prasme, ten net yra taip kalbama, kad ta prasme, šiandien netgi, man rodos, tokia mačiau antraštė ir labai, labai tiksliai, jinai, kad Kissingeris, kaip čia lietuviškai gerai tai išverst, manage Cold War. Vadybino. Vadybino. Nebijok, lietuvių kalba pakankamai lanksti ir patogi yra. Tai vat, Kissingeris vadybino šaltąjį karą, kurį reikėjo laimėti. Ir čia tas yra tas, na, vat, tie kas na, vis vien šiek tiek domisi ir tikrai tavo kanalo žiūrovai domisi. Tai čia yra labai geras supratimas, kai na, buvo Kissingeris ir Kissingerio era baigėsi šiek tiek anksčiau, bet realiai jinai baigėsi su Reiganu. Atėjo Reiganas ir Reiganas dar prieš tais, 82-ais atėjo į, ar pirmais. Man atrodo. Du, jis jau buvo per Falklandų karą, reiškia, pirmais. Tu kalbėk, aš patikrinsiu. Tai žodžiu, bet dar prieš tai, kai jis pralaimėjo rinkimus, kai jis dalyvavo rinkimuose, ta prasme, jis, jo vienas iš, nu, negali sakyti, kad čia rinkimų kampanija ant to buvo sukurta, bet vienas iš, na, tokių pagrindinių, bent jau užsienio politikoje, buvo prieš Kissingerizmą. Tai vat, o dabar, na, dabar mes ir Lietuvoje, aš čia matau, kaip žmonės, vėlgi, mes patys matėm, ką jisai ir girdėjom, ką jisai kalbėjo, ir čia vėlgi, čia nėra dėl to, kad, na, kas nors ten pasakytų, jis ten kaip nors nuseno, ar ten nesuprato, iki šiol jis ten ir projektyviai dirbo netgi iki pat mirties. Reiganas nuo 81 iki 89. 81, jo, tai vat, tai dar prieš tai, tai čia kokies, kas čia... pas juos kiek ten 4 metai kadencija Amerikoje. Nu, žodžiu, tai 77 metai gal kur šita kur rinkimų kampanija, 76. Va tada Reiganas išėjo toj užsienio politikos rytį su anti-Kissingerizmu. Tai vat, nu, tiesiog geras toks supratimas, nes nu, mes, manau, kad visiems daugelis supranta, kas yra Reiganas, ir tada vat priešą yra Kissingeris. Nes jo visą laiką jo yra va, tas na, balansas. Ai, nu, gerai, tai mes su tais, arba ten kokie nors jo frazė, pavyzdžiui, 73 metų irgi artimųjų rytų karas. Tai jo frazė, čia legendinė frazė, kad didžiausias mano košmaras būtų bet kurios pusės pergalė. Čia atiek ciniška yra. Ciniška tai ciniška, bet va čia yra, esmė yra, kad čia yra politika. Ta prasme, pas jį nėra tokio, kad, na, nu, sakykime, na, labai supaprastintai, bet, nu, geroji pusė turi nugalėti. Tai va šiandien pasakytumėm artimuosius rytus, tai ir gerai, kad niekas nelaimė. O Kuveito vadavimo laikais, 91, kurioje pusėje jis buvo, jeigu atsimeni? Ne, jisai matai, jisai jau, tu prasme, kurioje jis ten pusėje buvo, jis turbūt visien Amerikos pusėje buvo, tu prasme, tai čia, ne, bet tik tiek, kad šita, nu, jisai jau aktyviai nebedalyvavo, jis jau, nu, kaip, jisai visada buvo ta politinė mintis ir ten su juo susitikinėdavo. Su Kuveitos invazijos metu jis sudalyvavo gana aktyviai. Dėl to, kad jis sudalyvavo realiai Rusijos pusėje, jeigu kalbant nuo 14 metų. Jis tiesiogiai sudalyvavo Rusijos pusėje, ta prasme, bet čia yra kita jo pusė, kuri yra mano įsitikinimu dar baisesnė. Bet nes... Mariau, jisai reikia pripažinti, jeigu aš įsitikinėjau, supratau, jis po invazijos, po to dar vieno prorusiško demaršo, kad Ukraina turi palikti, atiduoti teritorijos, jis po to tarsi pasakė, dabar, pastaruoju metu. Tai reikia paminėti. Visai prieš mirtį. Ne, tai aš sutinku, ta prasme, absoliučiai, bet čia visai prieš mirtį jau čia... Nu, čia gal kunigas jį privertė taip. Šie metai, palauju, šie metai. Jo,
Taip. Bet du kalbant apie 14 metus, tai jisai asmeniškai, jisai nu, per savo žmonės, per savo tą firmą, jisai padėjo padaryti tą Minsk 2. Nu, Minsk 1 pirmiausia, paskui Minsk 2. Čia jo yra, jo projektas. Tai vat iki tiek, ta prasme, ir jo visa ta įtaka, ta prasme, nu, ir mes turbūt suprantam, kad ta prasme, tikrai ne Ukrainos naudai tas buvo Minsk 1 ir Minsk 2, ta prasme. Ir mes vis vien, vat, net ir tikrai, mano labai gerbiami ten ir diplomatai, ir politikai čia rašinėja Facebook'e, kaip čia... Nežinau, ten didi žmogus pasitraukė. Tai čia kažkuris lietuvių politikos klaunas Mirus Brazauskus, reiškia, yra filmuoti kadrai, kuris sakė, vinkus, ne vinkus, mokytojau! Kas dabar su tokiam ausim sėdi su žaliais, su šunauja Seimo pusė? Čia aš galiu tokius terminus nuodoti, tai tu atsiribovi nuo jų, bet tu vis tiek klausimą supratai. Sėdi, jis buvo, man atrodo, mūsų ambasadorius. Gal Vinkus, nu, tai nes Vinkus buvo ambasadorius ir Vinkus su Brazauskai. Tai čia tas sakė, mokytojo. Nepamenu šitą, bet jo, tai va, tai tiesiog čia tokiai kalbos pradėjimui, toks, nes nu, aš manau, kad reikia paminėti ypač tą dieną. Dabar atnešti vodką su česnaku, kaip Romai šitos kapinės. Ne, aš kažkaip, gal neminėsiu ten jo, sakau, aš na, labai skeptiškai. Ir vat būtent į atskiriantą jo, na, kaip čia tą politinę mintį, nes nu, ten galima sutikti, nesutikti, bet nu, jis tikrai yra tas. Ir jo politika. Tai pati politika, na, man tai yra toks, nu, kaip galima sakyti, kad Kissingeris, na, apskritai, kad jisai, nu, turėjo kažkokių ten laimėjimų, pavyzdžiui, nu, tai pagrindinis jo laimėjimas yra ta Kinijos politika. Tai mes, nu, taip praėjo 50 metų. Nuo to laiko, bet tai mes turim tokią problemą, kur aš nežinau, kiek kartų turės jas spręsti. O tu žinai, kodėl taip įvyko su jo? Dėl to, kad jis savo galingas smegenis, kurios galbūt, tikėtina, kažkada mąstė jidiš kalbą, pakeitė į vokiečių kalbą ir ten viskas išpuvo. Ir kadangi smegenis galingos, tai išpuvimas gavosi ypatingo raugo. Tu manai šokauji. Man patinka tavo aš mokslininkas. Minties šuolį. Bet nepabaigiau dėl Kissinger, nes jo visai tikrai reikia su jo baigti, bet yra kita jo pusė, kuri mano galva yra dar baisesnė, tai yra, kad jisai, na, vėlgi ir toj Ukrainos, toj visoj sudalyvavo ne kaip realiai politikas, ar ten kažkoks ten buvęs diplomatas, ar dar kažkas. Tai yra grina korupcija. Tai yra absoliuti korupcija. Jisai, pavyzdžiui, net ir nu, dar viena jo... Viena garsesnių, turbūt, nežinau, ten nebe frazė, o ten jis kelis, man ros, net rašinius parašė, kai ten menas buvo. Ten meno aikštė. Jo, žudynės, ta prasme. Ja. Tai jis ten labai stojo į Kinijos pusę, kad čia ne viena valstybė su tuo nesitaikstytų, čia viskas yra gerai ir apskritai jokių čia sankcijų Kinijai nereikia ir na, čia... Mhm. Tik tai jis net nepasakė tada, kad jis jau buvo, nu, kaip sakant, Kinijoje turėjo labai aiškių komercinių interesų. Mhm. Tai va čia yra jo ta pusė, kur, na, grinoji korupcija, tai yra darau biznis su ten Kinija, o tu paskui lygiai taip pat tas Kissinger's Association. Tai va, tai daro biznį, tiesiog biznį daro su tom va, autoritarinėm valstybėm ir tuo pačiu, va čia aš dar papasakosiu, kaip reikia viską daryti. Tai va, tai tiek apie Kissingerį, aš manau, kad kadangi, kaip kai susitikom paskutinį kartą, dar nebuvo Izraelio dabartinių laikų ir čia jau yra iš tos... Aš tikiuosi, tu vakar dalyvavai pro hamasininkų mitingė šaltam. Būtinai. Su Lupšicu apsikabinę. Būtinai, aš nieko kito, visą gyvenimą svajau, kad galėčiau sudalyvauti. O tarp kitko aš kažkaip praleidau, aš žinau, kad jis vyko, aš kažkaip praleidau, ten daug susirinko, tu... Nežinau, man atrodo, ten labai marginaliai, kiek mačiau iš nuotraukų ir iš paties Lupšico Danieliaus nuotraukų, bet kad patektų į portalus, tai aš šis net nepamačiau. Nu, tai yra, ačiū Dievui. Nes, nu, čia yra... Tribūną duot, nėra gerai tokiam. Nu, okay. Čia yra, jų jau nuo tos kairiosios pusės, iš esmės, net nežinau, kaip tai pavadin, mąstymas turbūt, tai yra, nu, jis veda į susinaikinimą.
Totaliai, ta prasme, tai yra... Nereikia manęs įtikinėti. Tai aš neįtikinėjau. Aš ką tik davau interviu apie leftizmą kakadu. Aš nežinau, kada įrodys, bet kokia atveju vėliau negu šitas mūsų laidos su Mariam. Tai aš ten plačiai pakalbėjau apie tai. Ja, tai čia, žinai, irgi šią savaitę pasidalinau, vat, Algis Davidavičius irgi jis nu, žydas pats, ta prasme, ir įsitikinęs kairysis. Čia stanarchelta, tai vien ten pašlemėkas, aš seniai atsimenu, aš atsiprašau už terminį. Ne, aš tai jo tokiu nelaikau, okay. Čia mes išsiskirsim nuomonėse. Bet jis anarchelta buvo koautorius, man tai yra užribis. Bet okei. Okay. Aš nežinau, ta prasme, aš jį matai asmeniškai pažįstu, ta prasme, nes mes su juo dirbam Vilniaus politikos analizės institutė. Gerai. Tai aš ne, aš jisai... Vėlgi, politiškai mes su juo niekados nesutarėm. Tai čia viskas taip, bet prasme, aš jį tikrai gerbiu kaip mastantį. Ir tai dabar jisai kaip tik su kitu mano buvusi bendradarbiu tam Vilniaus politikos analizės institutė padarė Lietuvos radijoje. Vat Simas Čelustka, ta prasme, turi tokią laidą, tai jis irgi mano buvęs bendradarbis. Ir jie padarė tokią valandos trukmės laidą, kur Algis kaip kairysis, įsitikinęs kairysis, jisai visas tas nesąmonės realiai dėl nu, Izraelio dekonstravo, nes aišku, jis yra tuo pačiu ir žydas, ta prasme, bet jis nu, tiesiog dekonstravo visas tas nesąmonės, kurios eina nuo, nežinau... Nesąmonės, kurios eina anti-izraelietiškus. Jo, iš kairiųjų pusės. Nors kas gero iš jo, tai reiškia gaunasi. Ne, tai sakau, tai ir tas labai yra gerai, kad, prasme, nu, žmogus, kad, kuris... Aš atsiprašau, man reikia išsiaiškinti, kairysis marksistinė mokesčių prasme, ar jis yra leftistas, liberal lefto prasme? Ar jis yra abu, nes taip yra? Aš tai žinok, man tas... Ar jis socialdemokratas, ar jis leftistas? Va, paprašiau. Man, matai, tas leftizmo terminas ne iki galo yra suprantamas, nes... Aš dėl to ir patikslinu. Mes turim šiais laikais, pavyzdžiui, kaip daugybė tavo draugas Audrius Bačiulis vartoja. Tai yra vienoks leftizmas. Tai čia yra tas durnas pacifizmas, čia tas nuomonės nepakantumas kitai nuomoniai, tas cancel culture, čia Amerikos universitetai visi už Hamas ir agresyvus feminizmas, agresyvusis LGBT, tai tas leftizmas. Kitas leftizmas, tas, kuris buvo anksčiau, tai tiesiog marksistinis požiūris į mokesčius, socialdemokratija. Ne, pasitė marksistinis požiūris. Marksistinis neblogaja, prasme. Aš suprantu, ta prasme. Nu, gal arčiau tada to marksistinio, tai kaip tu sakai. Tai senasis leftizmas, tiesiog kairysis, okei. Okay. Tai vat, tai, na, tiesiog, kas tame yra gerai, kad, nu, ir vėlgi, ir net ir toj laidojais pristatytas, kaip tas įsitikinęs kairysis, ir jisai net ir iš tų kairiųjų pozicijų, nu, vėlgi, tą reikia pripažinti, kad jis ir žydas, ta prasme, tai, bet iš tų kairiųjų pozicijų tą dekonstravo visas tas nesąmonės, kurias čia skelbė nuo ten visokių. Kodėl jis nešioja pagonišką vardą, būdama žydų? Kažkas negerai. Nu, čia jau jo reikia paklausti. Okay. Tai va, bet ne apie tai norėjau pasišnekėti, vėl nukrypom į šalį. Uh-huh.